Bet kokia prasme yra pūsti skaičius, išskyrus tai, kad laikyti žmonės uždarytų, kol jie pasitvarkys su partnerystėmis, su rinkimų įstatymais, su šitagi Stambulo konvencija. Kokia kita prasme negu politinė yra šitaip klastoti tos duomenys? Ta prasme yra... Taip, profesorius Vaitkus yra labai aiškiai pasakęs, kad tai, kad ta sąvoka besimptomis ligonis yra grinai politinė, nėra medicininė. Tai medicinos profesorium aš kažkaip būčiau linkęs tikėti. Reikia tai padaryti karantino sąlygų. Reikia, kad atsidarius, pasibaigus karantinui, žmonės taiga pasijūs, kad jie gyvena visai kitoje šalyje. Ir kitoje regione. Kur... Platinot COVID-19 sėdėdama mašinai uždarytais langais, net skirtot rajono sieną. Ir jis sako, ei tu, mes tave padėsim į vietą. Sveiki, čia OP TV ir aš jūs visus kviečiu tylos minute pagerbti išeinantį mūsų vyriausybės sveiką protą. Sužinok, ką jie slepia. Kur Henrikas daktaras ir Vladas Beleckas pažįsti jūsų žmoną? Ir jinai viską pasipasakų, bet vienu žodžiu. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Ačiū jūs. Ačiū jums. Iš tikrųjų, Šimonytė yra labai sunku, jūs tai pamatysite. Ji pradėjo naują matuko reformą. Tai mums dar grėsia nauja matuko reforma. Senai jūs atsimenat, mitingus jūs atsimenat, dabar mums grėsia nauja. Bet pradėkime nuo tokių, kaip visada, nuo jūsų kolegai įžangos, nes mes turime žinoti, kelintą mes tą jau tokią režimo dieną išgyvenam, ir nuo, be abejo, nesąmonio apžvalgos mūsų gyvenimo su Kęstučiu Skrebiu teisininku. Ir su manim Rūta Janutinė. Tai Kęstuti, prašom. Sveiki, malonus mūsų žiūrovai ir klausytojai. Tai labai malonu sveikinti su jumis šią jau 141-ąją karantino, arba kai kas jau pradėjo vadinti režimo dieną. Tai pirmas toksai dalykas, kuris šiandien man krito į akis, tai naujienos iš valdančiosios daugumos. Buvo pranešta iš pradžių, kad ten klestės demokratija ir net 16 partijos narių buvo iškelti vietoj Gabriuko į pirmininkus. Ir šiandien mes visą Facebook'e pamatėme, kaip Paulius Saudargas, kaip tarybinis veikėjas. Nu, visiškai tokia partija ir liaudis vieningi partija ir Landsbergiai vieningi. Iškilus grėsmiai visi atsiima savo kandidatūras. Aš dabar pasakysiu didelę paslaptį. Kęstutis buvo toj partijai kažkokiu tai laikotarpiu. Ten visada taip. Nu, panašiai galbūt tai viena priežastis, kad manęs tenai nebėra, bet taip. Tas klano arba vienos giminės vadovavimas, jisai buvo visais laikais ir tebėra dabar kas liūdniausia. Bet tai niekas nesikeičia. Anas buvo... Nu, šiek tiek keitėsi, kai mes kūrėm, daug žmonių, tarp kitko, labai išėjo, kurie apstovėjo prie Tėvynės sąjungos įkūrimo. Jeigu mes pasižiūrėsime pirmąją Tėvynės sąjungos valdybą, kuri buvo sudaryta 93 metais... Tai ten buvo daug žmonių. Tai ten turbūt iš buvusios valdybos mes ne vieno dabartiniai Tėvynės sąjungoje nerasim. Tai, sakykime, ta partija, jinai mutavo iš tikrai konservatyvios politinės jėgos, jinai mutavo į tokią, nu, leftistinę liberalų šutvę, aš taip pasakyčiau. Kuri nusiteikusi kelti ir stumti Stambulo konvenciją. Nu, čia... Prieš, ir čia krikščionių demokratų, ne? Ir tai yra, Tėvynės sąjunga, krikščionis demokratai. Krikščionis demokratai. Eis skersai kelio kunigams, viskupų konferencijai, kuri labai aiškiai pasisakė, ir stums per Seimą Stambulo konvenciją, stums kažkokią tai iškreiptą... O kodėl eis, atsiprašau Rūtą, kad pertraukė? Eina. Eina. Jie eina. Taip. Ir, nu, neduok Dieve, bet ko gero eis toliau. Taip. Ir dar bus partnerystės, jie ten dabar, jiems pasakė,
ir mes šiandien apie tai šnekėsime, Matuko reforma, arba Matuko reforma ir liberalai paremė Matuko naują reformą, kuri yra, na, pagrindinė, man atrodo, iškertinė šitos landsberginės kompanijos, nu, tokia idėja, kaip išlaikyti valdžią savo rankose, apeinant rinkėjų valią, nes jie visko yra numatę, ir rinkimų reforma, kad nereikėtų vien mandatėse ten kažkokiu tai su asmenybėm kovoti, sąrašiniai. Jie visko yra prigalvoję, kad išlikti valdžioje amžinai. Tai vat, liberalai sako, jeigu jūs nebalsuojate už visą šitą tą, nu, leftistinį tą reikalą su šeimos, jeigu vienalytė šeimos ir visa kita, tai mes nebalsuom už Matuko reformą. Ir dabar mes turime tas tokią sunkią padėtį ir Šimonytei tikrai važiuoja stogas. Na ir rezumuojame, kad žmogus atstovaujantis Lietuvai vadovų taryboje tų pozicijų laikosi, arba jeigu tenka nukrypti, tai tuomet elgiasi taip kaip ir... Bet prieš tai dar vienas toksai trumpas momentėlis. Kitas dalykas. Masiulį ruošia išteisinimui. Panašu, kad dabar jau tas vyksta, nes Masiulis pasakė kalbą teisme ir pasakė, kad tai, kad Kurlianskis pripažino, kad jisai finansavo per jį partiją ir jo politinę veiklą, neprieštarauja su jo parodymais, kad jisai iš Kurlianskio skolinosi kažkokiems tai pastatams kuršinerijai pirkti. Tai yra, jisai pripažino, kad galbūt jisai buvo finansuojamas kaip politikas, tai yra paėmė kyšį, bet kita vertus, nu, viskas tvarkoja. Jisai skolinosi kažkodėl tai privačiam verslui. Ir dėl ko aš sakau, kad galbūt jisai yra vedamas prie išteisinimo, dėl to, kad nuimti visi apribojimai. Jisai yra laisvas judėti, nors kaltinimai jam tokie, kad, nu, iš tikrųjų, tikriausiai jam dažnai nori susirinkti daiktus ir dingti iš Lietuvos į kokią nors vietą, pavyzdžiui, Moldovą, kuri nėra ne Europos Sąjungos narė. Tai va, kaip jūs, kaip teisininkas, va šitą Masiulio kalbą vertinate ir tą jų tokį... Pagal tai, kas buvo paskalbta viešoje erdvėje, tai, nu, ką, yra normali gynybinė pozicija. Ir taip jau, jeigu Masiulis, jeigu visai buvo teisingai cituojamas, tai jis iš tikrųjų pasakė labai subtiliai ir galbūt ne visiškai taip, kaip jūs pasakėt. Kurlianskis bendraudamas su manimi ir jis tą pačią išsakė savo parodymuose, kad simpatizavo man kaip politikoj, partijos pirmininkui, norėjo, kad man sektųsi, tai akivaizdu, kad bendraudamas su politiku ir skolindamas politikui pinigus turbūt įsivaizdavo, kad skolina ir mano kaip politiniai veiklai, sakė Masiulis. Nu tai va, tai čia tai sakau, kad ten suformuluota yra labai įdomi ir jeigu cito tiksliai, tai ką tai reiškia? Tai jis maždaug aiškina, kad jisai asmeniškai, jisai suprato, kad jisai skolinasi pinigus, bet Kurlianskis, čia jau Masiulis taip šneka, kas yra labai įdomu ir kodėl jau dabar, nu atsiprašau, už tą žodį iš Kurlianskio daromas toks likti atpirkimo ožys arba jis parodomas kaip visiškas nesusipratėlis, nes Masiulis pasako, kad taip, aš iš jo skolinau kaip fizinis asmuo savo verslui, bet Kurlianskis suprato, kad jis moka pinigus partijai. Tai čia suprantat, nu tai dabar aš nežinau, ar su tokiu traktavimu sutiks ponas Kurlianskis ar nesutiks, bet maždaug Masiulis nuo savęs taip labai gražiai nustumė, kad aš pasiskolinau kaip fizinis asmuo, bet tas, kuris man skolina, jis suprato, kad remia partiją. Tai o kas čia yra? Tai ar jisai dabar bandys teikti, kad nu, jisai nebuvo papirkamas, bet Kurlianskis suprato, kad jį papirkinėja. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jis tą savo, sakykime, ar remėjį, ar skolintoje, ar pašnekovą, sakykime, kaip jis ten sako, kad sutarė vakarienės metu laukia rūkydami, tai jis ką, stumė į papirkinėtojo statusą, taip išeina. Tai čia vat, bus dar įdomių dalykų, aš manau. Bus dar įdomių šitoje byloje dalykų, bet kadangi mes turime liberalus valdžioje, tai ar čia gali nutikti taip, kad toksai Masiulis, kuris liberalas buvo ir partijai nešė pinigėlius, jisai bus išteisintas, o vargšas Kurlianskis bus nuteistas. Pagal šitą, pagal tai, kaip jisai čia sudėliojo, tai Kurlianskį reikia nuteisti, jį išteisinti. Nes Kurlianskis galvoja, kad papirkinėjo iš tikrųjų ir už norėjimą papirkti pas mus yra baudžiamoje atsakomybė, o Masiulis
Nu, pradažna škūra, sakysim, pinigus paėmė ir dar pasodins tą, kurį davė, kuris davė. Nieks nežino, kaip čia bus. Iš tikrųjų, mes tą pamatysim, bet tai, kas vyksta, nu, manęs jau nieks nebestebina. Gerai, palikim šitą vargšą korupciją žydinį ramybėje. Dabar, kas mums yra svarbu, palengvėjo, aš nežinau, ar palengvėjo karantinas, ar jisai atsikratė vieno iš 130 marazmų, tai yra kaukių dėvėjimo lauke, kas buvo visiškai aišku, kad yra neprotingas dalykas. Ką aš atkreipiau dėmesį dar vieną istoriją apie paskiepytų senelių namų gyventojų masinį užsikrėtimą. Visi labai stebėjusi, kaip čia galima po skiepo vėl užsikrėsti, kol neišėjo į priekį ponia iš visuomenės sveikatos centro Lingienė ir nepaaiškino visiems, kad nei vienas užsikrėtęs jokių simptomų nejaučia. Nei vienas sergantis. Tai va, man įdomu yra, kaip vėl mes su tom savokom. Jau ir profesorius Vaitkus yra pasakęs, ne, kad savoka sergantis, bet besimptomis yra politinė savoka. Čia panašu, kad mes vėl matome, kad valdžia susipainiojo politikoj. Tai jie serga ar neserga. Ir tą patį galima pasakyti, kaip apie tos senelius, apie didžiąją daugumą tų, pagal kuriuos matuojama, ar čia mums atidarys vartus ar ne. Tai yra vėl nustatyta, kad susirgo ten kažkiek tai 600 ar kažkiek tai. Tai didžioji dauguma iš tų nustatytų atvejų jokių simptomų nejaučia. Tai jūs man dabar paaiškinkit šitą situaciją. Ar nu, grindžiama tai skaičiais, to PRG testo, o jisai panašu, kad net seneliai su teigiamais testais nejaučia jokių simptomų, kaip tvirtina Lingienė, o šiai abejoti negaliu. Matot, paaiškint nepaaiškinamus dalykus yra sunku. Galima tik pabandyti įsivaizduoti, ką tie žmonės pasakydami vieną ar kitą frazę turėjo galvoje. Tai taip, profesorius Vaitkus yra labai aiškiai pasakęs, kad kad ta savoka besimptomis ligonis yra grinai politinė, nėra medicininė. Tai medicinos profesorium aš kažkaip būčiau linkęs tikėti. Ir jis tą ne vieną kartą pasakė. Nes liga nustatoma pagal simptomus. Be abejo, be abejo. Tai nusikaltimas nustatomas pagal veikas kažkokias tai konkrečiais. Tu turi kažką tai padaryti. O čia nėra. Sudėties. Nusikaltimo sudėties čia nėra, bet nusikaltimas yra. Tai yra liga. Tai čia... Ir karantinas, ir apribojimai. Tai kaip va, dabar, kaip jie suderina šitos du dalykus? Nes aš tai ne... Man galvoj netelpa. Kaip jūs... Tai matot, jeigu jūs, jie nelabai ir derina šitų dalykų, nes jeigu mes pasižiūrėsime tą vyriausybės nutarimą, kuris buvo priimtas, kaip jūs ką tik pasakė, dėl karantino atlaisvinimo, dėl kaukių nešiojimo lauke, tai nu, būtų smagu, jeigu iš tikrųjų būtų priimtas toks nutarimas, bet nu, galbūt Bilotaitė duos komandą policijai, kad netaip nesiautėtų ar panašiai, bet leidimas nenešiot kaukių lauke yra viso labo, tik tai, sakykime, jeigu tu esi vienišas ir arčiau kaip per 2 metrus nuo tavęs nėra ne vieno žmogaus. Tai, nu, gatvėj dar kažkur, jeigu jūs einat ne naktį ir ne, sakykime, labai anksti ryte, Vilniaus centre, tai, nu, arčiau kaip 2 metrai vienas kitas žmogus jis periodiškai atsiras, nu, vis tiek jūs prasilenksi dar kažką ir... Ir toj vietoj jūs policija pilnai gali nubaus, nes, nu, nufotografuos, 2 metrų nėra ir tas leidimas nenešiot kaukės, jisai negalioja. Tai čia toks, nu, galbūt kaip kauliukas buvo numestas visuomeniai, kad truputį apsiraminkit, aš sakau, gal bus buduota komanda iš tikrųjų jau taip nekontroliuoti griežtai, kai buvo iki šiol daroma, kai žmonės buvo baudžiami vidury miško. Bet realiai tai to atlaisvinimo kol kas nesimato. Ir kiek tenka stebėti pasisakymus, tai panašu, kad mes jo greit ir nepamatysim. O tas pasakymas, kad nu, apie tą besimptominę, tai čia mes jau galim ginčytis iki beprotybės. Sakykime, jeigu mes dabar pažiūrėsim kiekvieną dieną, ką skelbia statistikos departamentas, nors vėlgi, pagal vyriausybės nutarimą, mirties registrą, valdo higienos institutas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mes dabar turim tokią unikalią situaciją, kai statistikos departamentas paskelbė, kad praėjusiais metais
nuo COVID mirė 6 tūkstančiai žmonių ir ten buvo tas labai plačiai išafišuota ir taip toliau, ir taip toliau, taip toliau. O jeigu mes atsidarysim hygienos instituto tinklapį, ten labai aiškiai parašyta, kad nuo COVID mirė 3 tūkstančiai, šiek tiek daugiau negu 3 tūkstančiai. Tai yra dvigubai mažiau. Tai dabar pagal vyriausybės nutarimą ir pagal įstatymą registrą mirusių priežasčių registrą tvarko hygienos institutą. Čia yra dokumentas. Statistikos departamento pranešimas internete, nu aš nežinau, kas tai yra, pranešimas internete ir nieko daugiau. Ir jeigu žiūrėsim, kas vyksta kiekvieną rytą, tai statistikos departamentas anksčiau jie tiesiog skeldavo, kad tenai susirgo tiek, mirė tiek, mirė tiek, mirė tiek. Dabar skelbimas yra unikalus. Mirė. Mirties priežastis COVID brūkšnelis vienas. Tiek žmonių. Mirė skaičius kitas. Mirties priežastis COVID-19 2. Ir mirė vėl kitas skaičius. Mirties priežastis COVID-19 ir skliausteliuose su juo. Tai vat, čia aš sakau, kad turbūt mūsų statistika jau greitai be to mirusių į knygą jau peršys. Ten bus kita mirčių klasifikacija, negu yra šitam visų žinomam veikale. Tai tas sumaištis, tas toks nežinojimas, kokie skaičiai skelbiami ir panašiai, jis yra daugiau kokia prasmė, va tokio skelbimo. Aš suprasčiau, pavyzdžiui, kad jeigu mirė su COVID-19, tai vadinasi, tai mums rodytų, politikams rodytų, kad vyksta hospitalinės infekcijos, kad žmogus patekęs į ligoninę su, tarkime, širdies ten nepakankamų smūgių, yra užkrečiamas ligoninėje kažkokiu tai būdu ir to ligoninė nesilaikoma higienos. Bet kokia prasmė yra pūsti skaičius, išskyrus tai, kad laikyti žmonės uždarytus, kol jie pasitvarkys su partnerystėmis, su rinkimų įstatymais, su šitagi Stambulo konvencija, kokia kita prasmė negu politinė yra šitaip klastoti tos duomenys? Ta prasmė yra labai paprasta ir turbūt ne viena jų yra daug, nes ta visa bachanalė, atsiprašau už tą žodį, kas dabar vyksta, tai iš tikrųjų jinai turi turėti labai gilias priežastis ir turi turėti daug priežasčių, dėl ko tas yra daro. Tai mes jūsų vienoje laidoje išsamei išanalizavom taip vadinamas joninės įstatymą dėl to, kad atleis nuo atsakomybės. Taip. Vienas dalykas – medikus. Atleisti atsakomybės, jeigu jūs nežinojat, aš tiesiog atskleisiu. Ponė Sejoninė pateikė įstatymą, kuriuo karantino metu, ypatingosios padėties metu, iki 2023 metų sausio pirmos dienos visi gydytojai, kurie gydo COVID, visi gydytojai iš tikrųjų. Taip, absoliučiai būtų visi. Būtų atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės už netyčinį nužudimą, sveikatos sutrikdymą, sužalojimą ir visokius tokius dalykus. Taip, toksai dalykas konservatorė Sejoninė šitokį įstatymą pateikė ir ką, jinai jo neatsiėmė? Ne, jinai vat kaip tik čia dabar aš bijau pamėluoti ar vakar ar šiandien išlindo pranešimas LRT tinklapyje, kad jinai visom keturiom toliau agituoja už šitą įstatymą. Tai vat kita priežastis, dėl ko manipuliuojama skaičiais. To įstatymo iškinamajame rašte, kuriame teigiama, dėl ko jį reikia priimti, tai labai aiškiai pasakyta, jos pasirašytame, kad štai, mes matome ten, kalbam apie praėjusių metų pabaigą, kad ten gruodžio mėnesį tenai sirgo ten 40 ar kiek tūkstančių, bet jau ten sausio mėnesį, vat tas garsusis skaičius, kuris buvo paneigtas, kuris sumažėjo 6 kartus. Tai ten sakoma, kad kadangi serga 60 tūkstančių Lietuvos žmonių ir gydymo įstaigos dėl to yra perkrautos, kad gydytojai dėl to yra perkrauti. Konkrečiai tas skaičius, kurį mes jau... Būtent, kuris jau yra nunulintas, sakykim tai. Pinskuvienė nunulino, jis... ne tik Pinskuvienė ir visi kiti. Tai remdamasi vat šituos skaičiumi, jinai teigia, kad šituos sprendimus atleis nuo atsakomybės, juos reikia priimti. Tarp kitko, svarbus dalykas, jog sakoma, kad tai kalba ne tik apie gydytojus, bet ir apie valstybės tarnautojus. Kad jeigu jis netliko pareigūnų, tai irgi viskas tvarkoja. Ekstremali situacija. Taip, nes ekstremali situacija. Ekstremalu.
Ir toliau, vat, sakykime, aš leisiu savo pacituot, jau jinai dabar sako, dėl ko tas įstatymas ir turėtų galiot atgal. Čia vat yra jos citatas, sėjonės, gydytojas. Žinau konkretų atvejį, kai pacientas kelis kartus kreipėsi į priimimo skyrių. Čia citata. Ir nebuvo nekočiai sureaguota. Kaip žinia ir planinės paslaugos tyrimai buvo priboti. Taigi, neįvertinus būklės, teko žmogui koją amputuoti. Čia jos citata. Ir jis sako, kadangi mes turėjom daug darbo, nu žmogus atvyko, kreipėsi, nu koja ten, pūna, nepūna, aš nežinau, kas ten su jie yra, čia detalių nėra. Bet tiesiog, nu mes buvom užsiemę. Nesuteikėm pagalbos. Nu koja nupjovėm. Nu ir ką, dabar jis mus bandys paduoti teismą, aiškins atsakomybę? Ne. Bet ant aško ir tokiu atveju mes net tu neturi žmogau, čia kad tau koja. Čia taip sejonė nepaaiškina, kodėl reikia atleisti gydytojus. Taip, čia toks paaiškinimas. Ne, tai yra, nuo savo pareigų netlygi. Taip, čia toks paaiškinimas. Nuo sužalojimo. LRT tinklapyje, taip. Čia aš sakiau, kad čia citata, tiksli citata. Fantastika. Tai vat dėl to tokie dalykai, dėl to manipuliacijos skaičiais yra reikalingos, dėl to reikalingi padidinti skaičiai tam, kad pateisit tokius atvejus. O tokiu atveju, matomai, yra jau ne vienas ir ne du, nes jinai irgi čia sako, kad yra jau dabar kreiptasi dėl žalos atlyginimo ir ne vieną atvejį. Tai dabar, kadangi, nu, čia vėlgi toks teisinis mąstymas labai savotiškas, kadangi jau yra kreipimasi, pamatėm, kad negerai, jinai cituoja tą patį, vat, kur mes irgi labai išsamiai aptarnėjom Dulkio įsakymą, kur bet kam leidžiama gydyti pačius sunkiausius ligonius. Tai jis sako, tai taip, nu buvo atveju, kad gydė ne tas, kas neturi teisės gydyti ir su tai žmonėm įvyko kažkas negero. Myrė, nemyrė, sunkiai susirgo ir panašiai. Tai ką dabar juos reikės patraukti atsakomybę? Nu ne. Tai jis tą atvirų tekstų dėsto. Fantastika. Tai vat, nu rekomenduoju. Čia kaip tai portalas čia, nu tai aš sakau, ta mūsų šalis tokia jinai tampa, nu. Čia kaip banditai sakytų, nu klausykit, nu jeigu aš nušoviau, norėjau nušauti vieną, bet nušoviau tris. Nu tai, gavusi, tokios aplinkybės, fors mažoras, kodėl jie ten buvo? Nu taip. Kodėl pasimaišė? Nelaiko atsirado netoj vietoj. Ir labai geras paaiškinimas. Tai vat jinai toliau agituoja šitą įstatymą ir motyvą, tai yra tokie, nu kreipiesi, prie tavęs nieks neprieina, nu nupjauna koją, tai ką, nu nupjauna, ką dabar darysi? Covidas. Fantastika. Kodėl išjungė tą žmogų, kuris yra šiaip jau ne bilio koks žmogus, o Panevėžio poliklinikos vadovas, buvo pašalintas iš nuotolinio susirinkimo pas Dulkį. Jo, čia kiekvieną penktadienį vyksta toks tradicinis susirinkimas, aišku, per Zoom'ą nuotolinis, organizuoja sveikatos apsaugos ministerija, dalyvauja savivaldybių atsakingi asmenys ir poliklinikų vadovai. Tai, sakykime, tuo atveju, apie kurį mes šnekam, tai dalyvavo Panevėžio miesto administratorius ir Panevėžio poliklinikos, jau pamėluoju, direktorius ar vedėjas, bet manau, neįsižeistas ponas dėl pareigų, nu viršininkas, sakykime, taip. Ir tik prasidėjus susitikimui, kada jisai pradėjo sakyti, kad nu, iš tikrųjų yra bloga situacija su skiepijimu, nėra finansavimo, trūksta skiepų, jisai nesakė, kad nereikia to daryti ar dar kažkas, jis tik sakė, nu, vat, išsakė tai, kas jam buvo susikaupę, po to iš jo ėmė interviu ir sakė, kad nu, man iš tikrųjų buvo susikaupę ant dušės visą šitą dalyką. Tai vos tik jam pradėjo išnekėti ir, kaip sako, manu, paglošiu skatina ne pagal plauką, o prieš plauką, tai mikrofoną jam išjungė. Sveikatos apsaugos ministerijos viešųjų ryšių specialistas. Nes jis nusprendė, kad nu, tas daktaras, nežinau, ką jis nusprendė, nu, nepatinka jam kaip daktaras šnek. Paukštai tai išjungia. Net nediskutuoja, išjungia ir viskas. Tai mato, dabar vat vėlgi tas... Ne mane, ne jūs, ne kokį nors ten bilio kokį pilietį, kurį galima bet kada išjungti. Bet žmogų, kuris priima sprendimus, yra atsakingas ir turi žinoti. Ne, tai jisai atsako už situaciją, jisai privalo skiepyti žmonės, skiepai jam nepateikiami, finansavimo nėra, tai jis išsako tas problemas į susirinkimę, į kurį jis pakviestas. Jis nesiprašė ten ateitį, jis yra kviečiamas kiekvieną savaitę, nu, yra tas aptarimas situacijos ir žmogus, nu, sakykime, galbūt susinervinęs, kategoriškai išsako kai kuriuos teiginius. Tai su juo nediskutuojama, kam su juo diskutuoti? Tai jeigu jis būtų, sakykime, būtų susirinkimas salėje, nenotolinis, tai ką apsaugą reiktų kviest, kad jį išvestų, dabar paspaudė mygtuką ir jo nebėra. Čia kaip buvęs Vilniaus universiteto rektorius Žukauskas, kuris dabar vadovauja švietimo mokslo komitetui, pasakė, kad tų, kurie žviegia, nes kitaip kalbėti prieš Stambulo konvenciją, išskyrus žviegti, čia, pagal čia, Žukauską negalima. Tai jisai nekviesęs. Čia valdžios požiūris į mus, į tautą.
Ir kol tauta ramiai savo visą tai stebė nuo sofučio, tai taip ir bus, panašu, kad. Gerai, žiūrim toliau. Man patiko šią savaitę pono Maurico, kuris taip įvairiai, iš tikrųjų kartais kritiškai, vyriausybės tos priimamus sprendimus dėl karantino vertina, todėl kad, na, ekonomika stoja. Jeigu jau mes turim 17% bedarbių, 20% jaunimo nedirbančio ir gaunančio pašalpas, tai jau reiškia, kad mes tokių skaičių neturėjom niekada, niekada Lietuvos istorijai neturėjom tokio nedarbo. Ir Mauricas dabar sako, lygtai suabejodamas griežčiausiais ir ilgiausiais karantinais pasaulyje. Mes jau mušam visus rekordus. Jisai pateikė keletą ribojimo pavyzdžių. Pavyzdžiui, Pietų Amerikos šalis, Peru, 12% krito ekonomika. Mirčių skaičius išaugo 90%, tai yra padidėjo faktiškai mirtis. Tai ir, o karantinas buvo klaikiai griežčiausias, pats įmanomai griežčiausias, su komendanto valanda, su leidimu išeiti tik tai į parduotuvę arba vyrui, arba žmonai. Ir ten buvo, sakykime, lyginiam savaitės dienom gali išeiti į miestą moteris ar vyras, nu, dabar, žinau, o kitom, sakykime, nelyginiam jau kitas šeimos narys. Ir nepaisant viso to, šalyje virusas plito. Ir mes čia turėjom daktarą Adą Darinską, kuris pačioje pradžioje karantino įvedimo, dar spalio kažkelintą dieną, pasakė, nesuveiks. Ne šitos priemonės veikia. Veikia karantinai, kurie yra tiksliai nutaikyti tą vietą, kur plinta. Senelių namai, senoliai, kuriuos reikia saugoti, kad jie... pasirūpinti, kad jie nevaikščiotų, nevažinėtų visuomeniniu transportu ir panašiai. Tik tai tokios priemonės stabdymui veikia. Todėl, kad... Nes jau viskas, ant Švedijos pareikėm, ten žmonės, o rezultatai patys geriausi, panašu, darosi. Taip, matot, yra paprastas dalykas. Daktaras Darinskas yra iš tikrųjų specialistas šitos srities. Jis imunologas. Jis yra infektologas, jo. Imunologas. Jo, atsiprašau, imunologas. Tai jisai tą gali teikti. Pasižiūrėkim, kokie, sakykime, specialistai, atva jau kiksmažiai tampa žodis ekspertai, buvo vyriausybės toje ekspertų grupėje ir kokios jų specialybės ir ką jie patarinėja. Tai garsiausiai patarinėja tie, kurie su epidemiologija neturi nieko bendro. Garsiausiai reikalauja griežčiausių priemonių. O dėl karantino, nu tai vėlgi, čia, sakykime, tų analizių gali būti tiek, kiek nori, galbūt iš tikrųjų Lietuvos nereiktų lyginti su Latino Amerikos šalim, nenori nieko įžeisti. Ten gyvenimo tankumas. Ten, nu, tiesiog yra visai kitoks gyvenimo stilius, kitoks gyvenimo būdas. Ten, aš manau, nebuvau Peru, keliose šalyse Latino Amerikoje man teko būti, tai ten, nu, jeigu tenai padarė, sakykim, tyrimus, nuo ko mirė žmogus, tai gal ištyrė, kad mirė nuo COVID, jeigu nepadarė, tai ten pusę kaimo numirė ir niekam ten nelabai įdomu. Tai ten statistika iš tų šalių gali būti vienokia ir kitokia. Bet, sakykime, Švedijos pavyzdys, kur tai čia yra šalia, kultūros labai panašios, ir pagaliau daktaras Darinskas, kaip jis pats ir sakė, karantinas tai yra tikslas izoliuoti sergantį. Nesveika žmogų. Mūsų visuomeniai yra, nu, Lietuvoje yra dažnai kaip ir viskas atvirkščiai negu visam pasaulyje. Mes izoliavom sveikuosius. Lietuva izoliavo sveikuosius. Sveikas žmogus negali išeiti į gatvę, negali nuvažiuoti į mišką pakvepuoti grynų oro ir panašiai ir panašiai. Ir dabar dar nelabai gali. Nu, sakykime, jau iš Vilniaus miesto ryba gali kirst, bet gali kirst tik tai į Vilniaus rajoną. Bet jeigu važiuosit link Trakų pusės, jau blogai. Ir ten jau bus blogai. Ten jau pasivaikščioti jūs negalėsit. Ir jums dar nedaug dėvė koks nors piktas policininkas, išrašys baudą už tai, kad jūs net neišlypus iš mašinos platinot COVID-19. Jūs platinot COVID-19 sėdėdama mašinoje uždarytais langais, net skirtot rajono sieną. Tai, bet, vat, tai čia yra mūsų valstybės moralė, mūsų valstybės sprendimai ir rezultatai jie tokie, nu, va, tokie, kokie yra. Yra politiniai sprendimai. Matyt, tai yra politiniai sprendimai ir tas ribojimas nevažinėjimo tarp savivaldybių, jisai matyt galios ir kovo 11 dieną, kad žmonės legaliai galėtų susirinkti prie kokios nors šitos Lietuvos širdies
ir širdžiai tai pasakyti, ką jie galvoja apie tai. Tai specialiai yra pratestas tas ribojimas važinėjimo iki kovo vidurio, tarp savivaldybės sienos neatsidarys, kad netyčia neprivažiuotų žmonių, kitaip manančių, tikriausiai. Ir kito laiko bus pamėgintos kitokios reformos įvykdyti. Tai dabar apie matukų reformą. Labadiena, šį kartą trumpai. Kodėl aš esu prieš jį? Aš jau anonsavau, kad prasideda matuko reforma ir šį kartą tai yra kitas matukas, tai yra matukas Maldeikis. Jisai visas gyvas ir sveikas ir jisai parašė laišką prezidentui, po kurio mano supratimu jo dėstytojai sunkiai baigtos aukštosios mokyklos turėtų, nu nežinau, karantinuotis ilgam. Nes šitaip nemokyto žmogaus, šitai painiojančio didelį ir mažą, nu, jisai pasiklydęs erdvėje, laikė ir visur kitur. Ir savyje. Ir savyje panašu. Cituojam matuką Maldeikį. Tai laiškas yra ilgas, keistas, daug jame tokių labai keistų dalykų, bet leisiu savo pacituoti kelias citatas, kurios rodo, kad žmogus rašantis tą laišką iš tikrųjų nelabai supranta, kaip veikia valstybė, kokia yra valdžių hierarchija ir panašiai ir panašiai. Toks vaidmuo prezidento institucijai, va čia jau dėmesio, nenumatytas Seimo statute, kurio ten tokiam straipsnėje sakoma, kad Seimo nuomonė dėl pasiūlymų priimti ES teisės aktus ir kitus sąjungos dokumentus yra referuojama ministrų pirmininkui. Vykstančiam Europos vadovų tarybos posėdį. Tai jeigu būtų prezidento veikla prašyta Seimo statute, tai nu, būtų daugiau negu keista. Nes prezidentas veikia pagal konstituciją ir prezidentas veikia pagal prezidento įstatymą. Dar ir toks yra. O Seimas dirba pagal savo statutą. Tai čia kaip tas pats būtų, jeigu mūsų parduotuvės ten vidaus tvarkos taisyklėse nenumatyta, kad prezidentas ten kažką tai daro. Būtent, būtent. Ir todėl jis vėlgi sau leidžia dar vieną tokią išvadą daryti, kad remianti šalies teisinę doktriną, nu, toks gal, kaip sakoma, yra, nu, aš nežinau, ar toks dokumentas yra, gal yra, bet aš labai abejoju. Galima konstatuoti, jog prezidento dalyvavimas Europos vadovų taryboje yra neteisinių pagrindų, čia matukas taip sako, susikloščiusios žalingos praktikos pavyzdys. Nu, čia tokia eksperto nuomonė, sakykim taip. Panašios praktikos, kai valdžia dalyjamasi ne teisiniu keliu, nu, tegul konstituciją paskaito, o tiesiog susitarus aukštose kabinetuose lygintumas su bajoriška, o ne su šiuolaikinė teisė. Ar jisai skaitė iš viso, nu, mes jau sakėm, čia jau gėda kartotis matukui ir aiškinti, kad valstybės vadovas yra prezidentas. Tai? Jo pirmi pareigų sąraše prezidento įstatyme yra parašyta. Užsienio politika, krašto apsauga yra jo atsakomybės laukas, pagrindinis. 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 Ir bet matukas sako, kad statutė Seimo tai yra neprašyta. Žiūrėkit, ką jūs renkate pagal sąrašus į Seimą. Ir dabar jau, kaip sakoma, vyšnė ant torto. Kokių veiksmų planuoja simt matukas? Planuoju siūlyti, kad į Europos vadovų tarybą vyktų Seimo rinkimus laimėjusios ir koaliciją suformavusios partijos deleguotas ministras pirmininkas. Jį, esant sutarimui, kieno su kuo, galėtų pavaduoti šalies prezidentas. Tai nu čia jau yra oksimoronas, kad ministra pirmininką pavaduoja šalies prezidentas. Tai va, nu, šitą knygelę mes jau galima mest per langą. Čia yra konstitucija. Ir toliau dar grįžiau. Tokiu atveju prezidentas turėtų veikti laikydamasis Seimo ir vyriausybės suteikto mandato rėmų. Tai dabar, ar galima įsivaizduoti su mūsų konstitucija, ar su bet kuriuo, nu, nežinau, gal yra kažkokių ten kreivų konstitucijų pasaulyje, kur vyriausybė gali suteikti prezidentui mandatą, gali jo nesuteikti. Nu, bent mūsų konstitucijoje nėra vyriausybėje numatytos tokios teisės, kad jinai suteiktų mandatą įgaliojimus prezidentui. Ir atvirkščiai, prezidentas suteikia įgaliojimus ar vyriausybėje, ar dar kažkam, ten pasirašyti vieną ar kitą tarptautinį dokumentą ir panašiai ir panašiai. Nu, čia toks nu, naujas požiūris į valstybės teisinę sąrangą. Ir vėl aš priminsiu žiūrovams, kad matukas į Seimą pateko
pagal partinį sąrašą. Jisai nelaimėjo net vien mandatės, kur ten reikia surinkti kokį 10 tūkstančių parašų ir tu jau Seimo narys. Jisai ten pateko per sąrašą ir tik tai reitinguojant. Tai yra tik tai konservatorių fanų klubo dėka jisai pakliuvo į Seimą. O jisai aiškina šitos dalykus prezidentui, kurį išrinko 900 tūkstančių Lietuvos piliečių rinkimų teisė. Ir jisai sako, ei tu, mes tave padėsim į vietą. Tai yra po Seimo statutų. Ne? Bet dėja, tas procesas jau vyksta. Taip. Jisai jau bet vyksta. Čia yra tai, ką jūs išprognozavot prieš savaitę. Prieš savaitę. Aš sakiau, kad jeigu, jisai ir padarė. Kad jeigu prezidentūra nereaguos taigiai ir aktyviai, tai iš tikrųjų taip jaunai bus žeminama, žeminama ir žeminama. Tai vat šios savaitės vyriausybės net ne posėdis, pasitarimas. Vyriausybės pasitarimas. Klasika, klausykite. Tai aš tiesiog norėjau išsiaiškinti, nu kas tai per daiktas. Yra vyriausybės pasitarimas ir yra toks daiktas kaip vyriausybės įstatymas. O vyriausybės įstatymas turi 37 straipsnį. Vyriausybės posėdžiai ir vyriausybės pasitarimai. Tai vat, leisiu irgi į savo pacituoti, nes nu, reikia nuo Adomo Javos, ką po to padarė žmogus pirmininkaujantis vyriausybės posėdžiam, kad žinotume. Vyriausybė valstybės valdymo reikalus sprendžia posėdžiuose visų vyriausybės narių balsų daugumą priimdama nutarimus. Posėdžiuose sprendžia klausimus, reikalus valstybės valdymo. Svarbiausi klausimai gali būti svarstomi prieš vyriausybės posėdžius, vyriausybės pasitarimuose ir vyriausybės komitetuose. Vyriausybės pasitarimuose taip pat gali būti svarstomas vyriausybėje pateiktos ataskaitos, aptariamas vyriausybės komisijų, darbo grupių pateiktos išvados, kita vyriausybėje pateikta informacija. Bet nepriimami sprendimai. Ne, tai aiškiai pasakyta, vyriausybės sprendimai priimami posėdžius. Taip. Tai šį trečiadienį, va dar kartą pabrėžiu, ne posėdėje, bet vyriausybės pasitarime buvo pateikta užsienio reikalų ministerijos rezoliucija, projektas. Lensbergio Gabrielis. Nu, tarp kitko, kas įdomiausia, tai net ne jis pasirašė, viceministras pasirašė. Kuris? Adamienas? Aš dabar ne Adamienas, vat galima greitai pabandyti surast, kas ten tą daiktą pasirašė. Taip. Sužinok, ką jie slepia. Kur Henrikas daktaras ir Vladas Beleckas pažįsta jūsų žmoną? Tai... O apyvarta ten būdavo kokia tai didelė? Jie nuo mano gerą mokėjo. Ten, pavyzdžiui, ten gali vieną paveiklą mėnesį parduoti visas apyvarta gerą, gali uždirbti. Pirkdavo, ne? Tai jau būdavo ten iš to mūsų pasaulio, kaip ten daug ten gydėsi. Kogi prekiavo Gabrieliaus Landsbergio dešiniosios rankos užsienio reikalų viceministro žmona po Henriko daktaros stogų? Viskuo. Pradedant juvelyriniais dirbiniais, sidabru, briliantais, auksu. Man padėjo pardavinėti, aš jai padėjau pardavinėti. Aš paimdavau iš jų parduotuvės daiktus, nuveždavau, parduodavau, galėsim tokius papuošalus arba ten kokius nors vertingesnius daiktus. Jie rasdavo pirkėjai daleiskim marmuro figūrom. Atvažiuodavo, aš išeidavau iš namų. Būdavo, atsisėdavau pas jos, įsėdėdavom, sen svarstydavom, visokius aptarinėdavom reikalus ir jinai viską pasipasakų, kad vienu žodžiu. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Tai... Premjerės tekstas. Citata. Fizinis atstovavimas susiklostęs paprotinė teisė, čia jau žiūrėjo, ką Maldeikis parašė, ta pati savoka yra vartojama, yra atskiręs klausimas, kurį reikės spręsti. O pats fizinis atstovavimas, čia, kuris tam tikra paprotinė teisė yra susiklostęs, tai matyt, kad yra atskiras klausimas, kurį atskirai reikės ir diskutuoti ir spręsti, bet tuo tarpu pačios Lietuvos Respublikos pozicijas, kaip vyriausybės patvirtinti teisės aktai numato, vyriausybė paruošia, teikia Seimui, Seimas jas tvirtina, na ir prezumuojame, kad žmogus atstovaujantis Lietuvai vadovų taryboje tų pozicijų laikosi, arba jeigu tenka nukrypti, tai tuomet elgiasi taip, kaip ir numato teisės aktai, tai yra tuos nukrypimus taip pat suderina su demokratiškai išrinktu parlamentu. Tai ar kas nors turėtų kažkokių pastebėjimų dėl pačių pozicijų turinio? Nematau, tai tuomet patvirtinam ir teikiam Europos reikalų komitetui.
Tai klausykit, Respublikos prezidentė. Išspręs jūsų klausimą, ar išspręs, nežinau, bet spręs. Ir toliau čia jau kosmosas. Prezimuojame, kad žmogus atstovaujantis Lietuvai vadovų taryboje tų pozicijų laikosi. Tai aš nežinau, ar čia yra, nu čia gali būti du dalykai. Vienas dalykas, kad tai yra jau visiškai spjaunamai prezidento asmenį į pareigas atstovaujantis Lietuvai vadovų taryboje. Tai jinai ką nežino, kas atstovauja? Pamiršo. Tai dabar va, dėl ko aš įžangoje pasakiau, kad žmogus vadovaujantis vyriausybės posėdžiui. Tai nu galima ir taip kreiptis. Moteriškė. Arba, sakykime, moteriškė pirmininkaujantis Seimui. Uh-huh. Bet tai čia lygiai tas pats. Bet čia turgus yra. Čia turgus bubelė. Čia daugiau negu turgus yra. Iš tikrųjų vyriausybės posėdžiui. Ką jie už uždarų durų šneka? Aš taip įsivaizduoju, kokio jau mes stebimės jų bendravimų, tarpusavį, tujinimų visokio ir tokia, nu, labai tokia, nu, prasčiokiškų elgesių viešų posėdžių metu. Tai kas vyksta vyriausybės užkulisiuose? Kaip ten vadinamas prezidentas valstybės ir kaip ten yra rodomos visos tos grimasos ir kaip yra ten nekenčiama to, kuriam tu pralaimėjai? Šimonyti, ponė, jūs pralaimėjote. Reikia susitaikyti ir judėti priekį. Respublikos prezidentą, valstybės vadovą pavadint žmogus atstovaujantis Lietuvai vadovų taryboje, nu, ar mes dar kažkokį taip jau... Žemiau galim? Žemiau turbūt nežinau. Nu, ten vat, apie tą žemiau aukščiau, tai čia nesenai buvo rodomas toks labai žymus ispanų filmas Platforma. Vokiečiai verčia Skylė. Tai ten vat, kaip pragaro ratas, tai ten Platforma leidžiasi, kyla, bet esmė, kad žiūrovai suprastų, kurie nematė, tai ten yra, sakykim, ten viršui lygiai, tai ten jie valgo, ten, kas jiem paduota labai skaniai, po to ten, kuo žemiau Platforma leidžiasi, tai tuo ten lieka atliekos, arba iš vis nieko nebelieka, arba lieka tik vėmalai, atsiprašom, su išsireiškimą, irgi daugiau nieko, ir nieks toj skiliai gyvenantys žmonės, jie nežino, kiek tų lygių yra. Pateko į 60, atrodo, kad ten jau katastrofa, nes ten lieka tik tai išėdos. Bet po to atsibūdės, jau patenka į 120, kur jau vienas kitą greužia lavonus. Tai va dabar, nu, tas va vyriausybės kritimas žemyn, tai va prieš dvi savaitės buvo vienoks, šią savaitę buvo kitoks, nu, kiek tų lygių yra jau, taip va, nu, kaip tam filme, darosi abejotina. Kalbant, tęsiant mūsų mintį prieš savaitę apie perversmuką, kuris organizuojamas. Tai ten yra greta pateiktas dar ir kaip tokia magiška reforma, kad labai jau čia tų žmonių mažėja Lietuvoje ir keis jie dabar rinkimų sistemai tokio, kur tik tai sąrašais bus galima patekti į Seimą. Tai tik tai matukais bus galima patekti į Seimą. Ir bus vienas pirmininkas, amžinai, todėl, kad yra labai sudėtinga situacija, Landsbergis, dar bus kažkokia tai ten kitos tetos, kurios va čia, ir bus pateiktas sąrašų ir gal baudutė už neteimą pabalsuoti. Ir jauninamas amžius. Greta viso to eina. Ir be abejo prezidento rinkimas balsų daugumą Seime. Nes jau šitas yra labai atgyvenęs dalykas. Ir visa tai yra kraunama ant galvo žmonėm, kurie yra uždaryti, kurie negali prieiti prie to Seimo, jeigu nėra Vilniaus apskrities gyventojai. O Vilniaus apskrityje gyvena daugiausia vietos valdininkė, kuri niekada nedrįs išeiti prieš. Jinai gali tik prie svetimos sienos naiti su vėliavom svetimom. Jinai savo valdžiai jinai niekada nepasakys nieko prieš. Tai vat gyveno tokio tvirtoviai su savo biurokratija ir keis iš esmės, ta prasme, laužis, per kelią laužis demokratijos stuburą. Miela Rūta, at aš atkreipčiau jūsų dėmesį, iš tikrųjų šitos dalykus, jos reikia taip kapstyti giliai. Jūs labai taikliai esat pasakiusi ne vienoje laidoje, kad iš tikrųjų nieko naujo po mėnuliu nėra. Ir tas vat mūsų valdžios veiksmai, jie yra praktiškai putinizacija ir Putino veiksmų kopijavimas. Visiškai. Tai, sakykime, yra paprastas dalykas. Kiek buvo pavasarį klyksmo dantų grėžimo iš tų pačių konservatorių dėl Rusijos konstitucijos pakeitimo. Bet jie dabar pasako, kad mes keisim rinkimų įstatymą ir prezidento rinkimų įstatymą. O tai ką tada su ta raudona knygutė darysim ar žalia, žiūri to kokio leidimo. Bet tai jie negali pakeisti tų įstatymų, nepakeitę konstitucijos. Tai sakykime, šią savaitę jie gal to dar nepasakė.
Bet jeigu tas planas bus vykdomas, tai kitą savaitę arba po dar kitos savaitės atsiras pasakymas, kad mes turim pakeisti konstituciją. Ir konstituciją pakeisti, čia jau ne kosmetiškai. Seimo rinkimai, Seimo rinkimų sistema, prezidento rinkimai, galios pasikeitimai tarp aukščiausių valstybės pareigūnų. Tai čia nu, yra visiškai nu, konkretus valdžios, valstybės valdymo pakeitimas. Ir jie tas, kas ten dar buvo greta to pasakyta? Kad reikia tai padaryti per šiuos metus, todėl kad kitais metais jų savivaldos rinkimai. Tai. Nu ir reikia, karantinas galioja. Ir karantinas. Reikia tai padaryti karantino sąlygų. Reikia, kad atsidarius, pasibaigus karantinui, žmonės taiga pasijūstų, kad jie gyvena visai kitoje šalyje. Ir kitoje realybėje. Kur šita kompanija, kuri dabar naužėmus valdžia yra, kitaip jų nepavadinsi. Jie dabar amžinai bus. Čia yra putinizacija 100%. Ir paskutinis klausimas, kurį aš jūsų noriu klausti. Nu, kaip jums patiko pono Pavilionės žygis į Sakartvelą? Ponas Pavilionės nuvyko į Tbilisiją, lipant bačkos ir sudalyvavo valdant Sakartvelą. Ir pasakė, kas ten geras, kas ten blogas. Jo, vykdamas su oficialiu vizitu, jisai pradėjo kištis į šalies vidaus reikalus. Tai mes gavom, Lietuva gavo didžiulį skandalą, gavo gėdą ir prezidento patarėja ačiū Dievui, kad jau prezidentūra pabunda. Jinai labai aiškiai pasakė, kad tokie veiksmai yra nepriimtini. Tiesiog, nu, čia pacituosiu aš ponės Skaisgirytę. Politikas nuvyko į kitą šalį ir parėmė vieną politinę jėgą. Tai jis padarė tą, ką padarė. Deja, tarpininkavimą jis jam nepavyko. Ir natūraliai nepavyko. Nes jeigu atsistoji vienos politinės jėgos pusę, kai jos yra dvi, tarpininkau nebeišeina, tu tiesiog užimi vienos pusės poziciją. Bet jisai kvietė ir prezidentą stoti. Ne, nu, tai vat ir toliau, čia jau kita jos citata, kad atsakydama į klausimą, ar Seimas turėtų svarstyti, pavyzdžiui, Pavilonio galimybės toliau eiti komiteto pirmininko pareigas, o nes Skaisgirytė pasakė labai paprasta, čia citata, svarstyti reikia, aptarti šią situaciją reikia, pasidaryti tam tikras išvadas reikia. Nu tai čia mandagė diplomatinė kalba pasirašytas, nepasirašytas nuosprendis, nes Seimas yra, jisai gali priimti vieną ar kitą sprendimą, bet prezidentūros pozicija išreikšta labai aiškiai ir duok dievę, kad jinai pasirodytų dažniau. Kągi, mūsų laikas eteryje baigėsi ir ta proga aš noriu tiesiog priminti jums, kad panašu, kad perversmukas yra suplanuotas įvykdyti greitai, kol neatsidarė savivaldybių sienos ir jeigu jūs miegosite, jūs tikrai pramiegosite ir demokratiją, ir savo teises, ir tai tiesiog yra ne tai, kas kažkada tai baigsis, va šitas karantinas, o tai, nuo ko prasideda naujas, baisus Lietuvos gyvenimas. Deja taip. Ačiū, kad žiūrėjote, prenumeruokite OPTV. Būkite su mumis, kalbėkimės, nesutinkat, komentuokite, mes visą laiką žiūrim tos komentarus, mes atsakome į visus klausimus. Ir būkime kartu, galvokime apie savo valstybę, nes panašu, kad tie, kurie viršuje dabar paėmė valdžią, tikrai apie mus nebegalvoja. Ate. Viso geriausiai.